dar vienas uždavinys. Kaip sujungti šituos 9 taškus vieną liniją? Kaip reikia brėžti tą liniją, net kėlus rankas, kad vieną liniją užsujungtum visus 9 taškus? Be jokių posūkių, be nieko. Tai yra erdvinis mąstymas. Vaizdas turi būti erdvėj. Atsakymas būtų toks. Perlenkim ir prastumam. Ir brėžiasi linija aplinkui. O taip. Brėžiasi ir nueina. Aš tiesiog nubrėžiu 3 linijas lygmečiai. Ir vėl sulenkiu, kad lengviau būtų matyti. Ir štai, jeigu aš pradedu iš čia brėžti vieną liniją, jinai eina, jau pereina į vidurį. Vėl eina, pereina iš vidurio į apačią. Ir vėl eina ir užsibaigia čia.